Šiemet ne visur gamta leido darbus nudirbti pagal tradicinį kalendorių. Daug derliaus dar lieka laukuose. Bet jau dabar svarbu žinoti, kaip pasirinkti tinkamas trąšas būsimam derliui ir kokių darbų nepamiršti artėjant rudeniui. Paskutiniai dešimtmečiai rodo, kad Lietuvoje vyrauja intensyvus ūkis, intensyvios sėjomainos, siekiam maksimalių derlių, į dirvožemius nešam didelius kiekius mineralinių trąšų, naudojam daug chemijos ir visos šitos priemonės alina mūsų dirvožemius. Todėl yra sunku ir leidžiant didelius kiekius pinigų, jie neatsiperka derliumi. Kodėl? Todėl, kad nualinam dirvožemį, jame mažėja anglies kiekis, jame keičiasi neigiama linkme maistinių medžiagų, fosforo, kalio ir azoto santykis. Ir norint pasiekti gerus derlius, būtina išlaikyti dirvožemio maistų medžiagų balansą, didinti anglies kiekį, didinti azoto kiekį, biologinio azoto kiekį. Ir kad visą šitą darną išlaikyti, reikalinga galvoti, ieškoti naujų medžiagų, trąšų. Ir kad tos trąšos save pateisintų, būtina jas tirti. Tai mes Vėžaičių filiale jau keletą metų tyriam medžiagas praturtintas anglim. Tai yra humusiniam fulviniam rūgštim. Tai viena iš tokių medžiagų, tai yra humistaras. Praturtintas anglim. Kokia yra anglies funkcija dirvožemiai? Vaidmuo yra gana įvairus, pradedant gerina dirvožemio struktūrą, didina dirvožemio sorbciją, didina maisto medžiagų kiekio absorbavimą, taip pat drėgmės kiekio padidinimą, taipogi gerina mikroorganizmų veiklą. Pavyzdžiui, kokybė labai gera. Šiandien pradėjom kulti antrą dieną kviečių. Kviečiai ekstra yra 33 glitimas ir 16 baltymų. Tik dėl drėgmės nuvežėm, dėl saikas svorio nebuvo į pirmą klasę. O tai kokybė labai gera. Ir ta treti metai vis laiką ekstrinis. Jau mažai būna, pirmos ar antros. Jau čia labai retai. Na, manau, kad dirvožemį vis gerinimas, kad nenualinam, prižiūrim jį. Dar daug metų darbas. Pradžiui buvo MPK trąšas humistaros pasėta, po to humistaras buvo išpurkštas, riuteris ir šiaip visokių mikroelementų buvo visų augimo stadijos tarpsniais duota. Prieš 4 metus tikriausiai, pabandėm. Pradžiai pabandėm. Iš karto taip nelabai pasijautė, bet jau kituose metuose daro, dabar jau antri tikriausiai metai net negalvoju imu tas trąšas. Ir tokį derliaus kiekį niekada nebuvom pasiekę. Ar blogesniai metai, ar geresniai metai, vis tiek, sakykime, tą pusę tonos vis tiek daugiau kulam, negu visada kuldavom. Gal tie įdėjimai didesni pasidarė, bet grįžti irgi, kai sakant, jeigu ten eurą įdėjai, gal euras ar 10 ar 2 vis tiek grįžti, tikrai grįžti, duod rezultatą, duod pelną, kai sakant, jeigu tu įdėjai, vis tiek atgausi, jeigu viskas normaliai, tai aš taip anksčiau bijodavau kažkokių tų dalykų, kad ten daug įdėsi tą žemę, bet žemės neapgausi reikia dėti, jeigu nori gauti, reikia įdėti, bet praktiškai viskas atsiperka, viskas. Pirmieji mokslo daigai atiduoti ūkininkams tai buvo guminių medžiagų įnešimas į dirvožemį, papildymas, guminių medžiagų įdėjimas į mineralinės trąšas, tai yra pasekmė vėlesnių darbų. Taip, kad mes didžiuodamėsi galim pasakyti, kad profesorius Gediminas Staugaitis praskynė kelią dirvožemio gerinimui dar 2000 metais. Vėliau ši idėja buvo šiek tiek primiršta Lietuvoje, tačiau ji buvo sėkmingai adaptuota Europos Sąjungoje. Belgijos, Prancūzijos universitetai ir ypatingai Belgija labai daug padirbėjo su Lietuvos žemės ūkio universitetu, tada Šiandieniniu ASU universitetu ir mes vaisius skiname šiandien. Tai yra turime naujus produktus, kuriuos priėmė ūkininkai. TradeCorp 4 metus dirbo su universitetais, ypač vienu universitetu Belgijoje, Gente. Ir čia aš didžiuojuosi galėdamas parodyti šio universiteto publikaciją viename prestižiškiausių pasaulio leidinių The Journal of Plant Nutrition. Šiame straipsnyje apibendrinami 3 metai bandymų su įvairiais pasėliais.
Parodoma, kad kai Humifest naudojamas kartu su trąšomis, kai naudoji šį Powered by Humifest, gauni daugiau iš savo trąšų ir gali pagaminti daugiau iš mažiau. Tai yra Powered by Humifest koncepcija. Kainą, aišku, žiūrim. Skaičių žiūrim, ką toj trąšoj turim, kokią kainą, tas santykis, bendrai viską. Grinai gal taip vieni kainą irgi nežiūrim, nes jeigu ten pigu, bet nieko nėra, tai kam ten pilti per reikalą. Pasirenkant produktą, jeigu, sakykime, yra huminės medžiagos, reikia žiūrėti, kasgi ten vyrauja. Turi vyrauti huminės rūgštys. Jeigu vyrauja fulvinės rūgštys, tai toks produktas bus išmestas. Pinigai išleisti tam produktui, jis bus per niek. Nes tik huminėse rūgštyse daugiausia yra anglies, kur padeda, sakykime, pačiam dirvožemiui ir pačiam augalui augti. Bet jeigu mes tokį preparatą nusiperkam, kur didesnė dalis arba pusė, ten turi būti labai nedidelis kiekis tų fulvinių rūgščių. Didžiausias kiekis turi būti huminių rūgščių, tai jis patį dirvožemį veikia teigiamai. Santykis turėtų būti 1:5. Ir labai svarbu, kad patys ūkininkai, aišku, dabar jie daug skaito, daug mato, bet kad atkreiptų dėmesį. Nepirktų aklai, sakykime, huminės medžiagos. Huminės medžiagos tai dar nieko nereiškia. Jeigu mes nupirksim, ten bus fulvinės rūgštys, tai bus mūsų dirvožemiams blogai ir reikiamo efekto nebus pasiekta. Pinigai per niek išeis. Aišku, glumina kolegos, kurie pasinaudoja mūsų patirtimi, neinvestavę nei euro į mokslą, į gamybą, siūlo tiesiog alternatyvius produktus. Aišku, šiek tiek skaudu, kad tai yra pavogiamos idėjos, tačiau iš kitos pusės smagu girdėti, kad panaudojami tie patys pavadinimai. Čia yra tas pats, tik pigiau, bet iš tikrųjų tai nėra tas pats. Nes kadangi mes turime šiandien dienai tiesiai šviesiai šnekant kiaurą trąšų įstatyminę bazę Lietuvoje, galima Lietuvoje parduoti daugą, nevengiant netgi paslapčių, todėl kad mes žinome, kad dauguma produktų nebus patikrinti, o ūkininkai labai dažnai nepasižiūri netgi etiketę, ką perka. Pats geriausias dalykas tai yra įstatyminė bazė, kuri būtų. Labai laukiame dirvožemio įstatymo. Pavyzdžiui, Latvijoje yra jau registracijos procedūros ir jeigu produktas nėra tirtas 3 metus, jeigu jisai neatneša tam tikro nustatyto minimumo derliaus ir kokybės pagerėjimo, toks produktas tiesiog yra neleidžiamas pardavinėti. Lietuvoje dėja to nėra. Baltijos šalyse pasirinkome dirbti su Baltic Agro, nes iš patirties buvome patenkinti bendravimu su šia kompanija. Baltic Agro nori ne tik parduoti produktus rinkoje, žinoma, turi juos parduoti, bet jų pirminė misija yra pasirūpinti, kad ūkininkas būtų tais produktais patenkintas. Tad Baltic Agro pripažįsta Trade Corp teikiamų mokymų vertę. Štai kodėl mes prieš 2 metus nusprendėme 3 Baltijos šalyse išskirtinai dirbti su Baltic Agro. Kitaip tariant, šiandien Trade Corp parduoda produktą tik Baltic Agro ir kito platintojo Lietuvoje, Latvijoje ar Estijoje nėra. Joks kitas platintojas neturi prieigos prie Trade Corp produktų. Gerai žinome, kad kai kurie žmonės šito pavydi ir bando sakyti, kad turi tokius pat produktus ar net Trade Corp produktus. Tai nėra tiesa. Todėl atkakliai tvirtinu, kad Baltic Agro yra vienintelis Trade Corp partneris Baltijos šalyse. Dabar jau rapsą žeminį sėjam, jau pusę pasėjom, ten irgi sėjam dabar žeminį rapsą ir iš karto su kasu tenai tokia sėjamąją pasidarėm ir kasą, gumistarą iškart terpiam ir ruterį ten iškart dabar sėjant. O paskui tai kaip visą laiką žeminių pečių sėja bus. Dabar šiemet ne visus laukus taip aplamai purkšdavom, šiemet purškiam su kasu ir su gumistaru. Ant šiaudų purškiam, kad tas irims geresnis būtų jiem, ta mineralizacija geresnė.
Šiemet pirmi metai taip visus laukus mes purškiam. Šiais metais žieminio rapso sėja truputėlį vėluoja, kai kurie ūkininkai jau pasisėjo, kai kurie dar tik tai pradės arba kiti dar tik įpusėjo savo darbus. Todėl mes turim labai atkreipti dėmesį, kad tas laikas iki užšalimo, iki žiemos bus žymiai trumpesnis negu paprastai, todėl mums reikės rapsus paskatinti ir kuo greičiau leisti jiem sukaupti sausasias medžiagas šaknyje, padaryti tinkamą šaknies diametrą, kuris leistų sumažinti riziką įžiemojimui.